Sveiki, su jumis ir vėl aš Adriada ir aš žinau, kad jūs manęs pasigedot, nes aš ir vėl pradingau pusiai metų, labai atsiprašau, bet well. Taigi dar kartą atsiprašau, kad pradingau, žinau, kad jūs laukiat ir man rašėt, kada bus naujas video, taigi va jums naujas video. Ir greitų metų kelsi dar du video, vienas jau yra nufilmuotas, aš jums sakiau, taigi nepykit ant manęs, nerėkit. Nesakykit nieko į mano pusę, nes aš tikrai stengiuos kažkaip ir bandyt viską suderinti su savo laiku. Taigi, šis video yra man vienas iš tokių svarbesnių, nes House Brandas parašė man, susisiekė su manimi ir atsiuntė man rūbelių iš naujos rudens lažymos kolekcijos, kurios aš noriu jums šiandien prademonstruoti, nes pagaliau Adriančikas numetė biškį svorio ir nesigėdė pasirodyt visų ūgių. Ir House'o rudens žiemos kolekcija turi labai daug rūbelių, tikrai labai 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 didelį pasirinkimą. Ir visi atrodo žiauriai nice, ir visi yra prieinamos kainos. Taigi siūlo visiems užeiti, o dabar aš jums parodysiu, ką aš gavau ir kaip aš suderinau savo du outfitus. Taigi, kaip matote, gavau tokį švarkelį, kaki spalvos, ar čia žalios spalvos, aš nežinau, bet jis yra pakankamai trumpas ir aš dabar dievinu trumpus kroptopinius švarkelius, džemperius, viską absoliučiai. Taip pat gavau tokią maikutę, yra pakankamai nice, tikrai neprisimenu, kaip vadinasi art piece'as šitas, bet jo, aš esu uneducated woman. Taip pat gavau tokią kepurėlę. Tokius džinsus, juodi džinsiukai paprasti skinį, irgi labai patogus, žiauriai nice. Pirmą kartą ateidama į parduotuvę radau savo dydį normalų, nereikėjo ieškoti dar dviejų papildomų ar kažkas panašaus. Na ir taip pat batukai, kainą aš jums parašysiu ant ekrano, nes dabar tikrai nepamenu, bet kaip jau sakiau, tikrai yra prieinamas kainas ir tikrai viskas yra labai patogu ir atrodo žiauriai nice. Tai yra mano antras outfitas, kaip matote, dabar turiu ant savęs striukytę, kuri yra žiauriai patogi ir ieškojau savo striukytės šiems metams, nes jau darosi biškutį šaltą, dabar šviečia saulutė, tai netikėsit, bet patikėkit manim, Londone tikrai yra pakankamai šalta dabar. Galite pasirinkti bet kokią juodą maikutę, yra tikrai didelis pasirinkimas, turiu mėlynus mami džinsus, tikrai labai patogus ir... mėlynus mami džinsus, kurie yra labai... Taip pat turiu mėlynus mami džinsus, kurie yra žiauriai irgi patogus. Pasirinkau dydžių mažesnius nei nešioju kasdieną, nes jie yra pakankamai dideli, taigi jo. Ir labai gražiai guli, aš manau, nežinau, aš nieko nežinau. Batukai yra tie patys, nes manau, kad šie batukai tinka dviem aprangom. Taigi pasirinkau būtent šiuos, bet jie yra iš vyrų skyriaus, nes mano batų dydis yra 43, taigi aš esu žiauriai lucky. Nepamirškite pračekinti mano Instagramo, kuris vadinasi Adreukė, mano vardas yra Adreukė Instagrame. Ten keliu labai daug nuotraukų iš keliavimo, nes labai daug keliauju, iš tiesiog kasdieninio gyvenimo. Kaip aš pažiūrėjau į tą vyrą. Adriaukė, nuorodą taip pat rasite description'e hybridą. Follow, follow, follow. Ir ten taip pat įkėliau nuotraukas su šiais dviejais outfitais, taigi palaikinkit, palaikykite mane, labai jūs visus myliu. Taigi, ačiū labai, kad žiūrėjote, tikiuosi jums patiko mano outfitai. Galbūt savo susiradote kažką, kas jums patiko ir įsigysite greitų metų. Galite užeiti į House internetinę parduotuvę, kurio nuorodą aš paliksiu description'e. Ir taip pat galite panaudoti. Taip pat galite panaudoti Adriaukė 10 nuolaidos kodą, su kuriuo gausite 10% nuolaidą nuo jūsų užsakymo. Ir šis kodas galioja iki rugsėjo 20 dienos. Taigi, jeigu jau nuėjote mokyklą ir norite atrodyti labai gerai su naujais rubeliais, užeikite į internetinę parduotuvę ir savo kažką įsigykite ir tikrai pasinaudokite šiuo pasiūlymu. Ribeta, kaip gavarytis, nemidlyti, naudokitės. Ačiū dar kartą, kad žiūrėjote, su jumis buvau aš, Adriana. Įkelsiu aš tą naują video, įkelsiu, priežadu. Visio, visio, dasvidanie.